Facebook'e naujo? Ai, nieko. Tomas vėl su savo nesumoningom nemotyvacijom dalinasi. Andrius man laikina. O ką pasirėti? Vėl interneto nėra? Jo, žiauri, nėra ką veikti namuose. O ką nesimato? Kiek jį ten bus? Ką galima veikti pusantros valandos? Užknisa. Pažiūrėk pas mane su makiažu, viskas gerai? Gerai, dabar pasukant profilį. Šauna su jūsų modeliu baigti, mes jums paskambins. Čia jos užlindo, dabar mano eilė. Wanna be on top.